Labas vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Su jumis sveikinamės mes iš Utenos arenos. Ir čia netrukus vyks BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose šeimininkai Utenos Juventus ekipa trečią kartą šiame sezone susitinka su Klaipėdos Neptūno klubu. Uteniškiai. Kaip ir priklauso, Doviui Bičkauskui tikriausiai turėtų tai geriausiai daryti. Dei, Arvydas Šikštis, trys taškai ir ką mes... Atsikovoja dar vieną kamuolį, perima už uteniškių rankų. Olisevičius gražiai pagasina Bičkauskui. Gali sekti ir kokių penkių rungtynių seriją, kuomet Rusas yra praktiškai tušęs. Čia Arvydas Šikštis tikrai banguojantis žymiai mažiau negu BetSafe LKL čempionate. Tokių rezultatų stabilių kol kas nepavyksta demonstruoti. Čia Martinas Gebenas, du taškai ir dar varžovo pražanga. Kazys Mansus turim šiandien. Vienas Kenny Gainsas, kitas Kailas Uiveris. Kokį stogą išrašo Martinas Gebenas. Gražu, visi plojame. Savęs iniciatyvos ir įveikti paskutinę sekundę bet ką. Tačiau perlakimas kamuolio praktiškai reiškia klaidą, o čia Arvydas Šikšnius dar vieną tritaškį smeigia. Dabar uteniškių pasirodė. Dabar uteniškių komandų. Taip, čia Lorenzo Williamsas, du taškai. Dabar jau uteniškių gynyba nedirbo ir klaidą. Skustis apskritai. Ir čia Runkausko bandymas. Trys taškai, Marius Runkauskas. Na, čia jau jo taškas. Jau Mariui duok iš tokių. Taip. Čia visiškai laisvas Kenny Gainsas ir vėl iš to krašto, kuriame Neptūno komandos gynyba nesuvaikšto ir nepripuola prie savo. Čia jau toks vabank buvo metimas visiškai. Prašė pražangos Zacharovas. O čia Laimonas Kisėlius atsako labai panašių metimų. Atšokęs šiaip metimas iš vidutinio nuotolio. Šiaip jau techniškesnis yra Martino Gebeno metimas. Wow! Čia Olisevičius. Suklaidino vieną. Greikas krenta akis, aš nebaigiau minties prieš minutės pertraukėlę. Yra tas, jog abi komandos šiaip yra labai agresyvios ir labai kokiam epizodui. Ir atsitraukęs gali žaisti, arčiau gali žaisti. Lorenzo Williamsas pirmajame ketvirtyje įmetęs tokį metimą dabar prameta, tačiau Martinas Gebenas perima ketvirtą kamuolį. Ir Kenny Gainsas, koks gražus metimas. Na štai, vėl atgyja Utenos arena. Kamuolio, Viveris taikosi iš toli. Ir pataiko. Kailas Viveris, štai. Aštuntasis Kailo Viverio taškas. Kamuolys dar toliau nuskrido nuo jo, tai nieko nebeliko, tik perimti lengvai tą kamuolį. Gytis Masiulis kyla. Savo panašus dėjimo oponentus. Kenny Gainsas greitoje atakoje vėlgi lyg žuvis vandenyje. Visi puikiai suprantame, jeigu pusė tų klaidų nebūtų buvę. Štai, čia ir Gerajus Grantas deda iš viršaus, jeigu pusė tų klaidų nebūtų buvę. Tik plotą. Ir tą plotą pasaugojo Dovis Bičkauskis. Dabar jis atšokęs atakuoja. Dar vienas stepekas Dovio Bičkausko. Bičkausko dvitaškų statistika. Perimtas kamuolys. Bičkauskis yra perimto kamuolio autorius. Ir dar su jo taškai į varžovų krepšį. Čia greita minutės per traukėlę. Nebuvo atsakymas, reikia dabar lyderių ir kokia ataka. Kailas Viveris pakabina kamuolį ore Gerajų Grantui. Praktiškai su galva įdėjo Gerajus Grantas. O čia kokia graži komunikacija tarp Kailo Viverio ir Gerajaus Granto. Pakabintas kamuolys ore ir reikia laužti. Nepavyksta. Nelabai paruoštas metimas, bet labai gerai buvo užsiemęs. Padėti Kenny Gainsas. Trys taškai ir pakelė visą Uteną. Ant Martinui Gebenui ir tada tik tai beliko jau paduoti kamuolį. Ir jūs matote Utenos krašto. Gerajus Grantas, jis buvo prieš Dovį Bičkauskį. Viveris suka kamuolį iki laisvesnio krašto ir čia Olisevičius iš trys taškai. Osvaldas Olisevičius po baigti šią ataką. Vis dėlto visiškai stipriausias tą ir daro. Kenny Gainsas, taškai įverčia per visą Neptūno komandą. Ir minutės per trokelę turi ir Žydrūnas Urbonas. Vos neperima kamuolio Dovis Bičkauskis. Šešios. Du taškai, Deividas Gailius. Ir reaguoja Žydrūnas Urbonas. Kaip gražiai užsistatė ranką, apsisaugojo nuo Martino Gebeno. Pažiūrėkit pakartojimo. Vos neperimtas kamuolys. Ir jo metimas, super sudėtingas metimas, kiek per trumpas ir pergalę Utenoje iškovoja būtent Klaipėdos Neptūnas. Sveikiname Klaipėdos komandą, šaunuoliai tikrai puikiai atidirbo šiose rungtynėse. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.